Dar 5 žingsniai iki mergelės. Keista, ji visai nepanaši tą, kuri nupiešta ant mano atviruko. Ei, kiek mamų Jėzus turėjo? Sveiki, Marija yra vienintelė Jėzaus motina. Net jei yra daug skirtingų pamaldumų Marijai. Panašiai kaip mano žmona, ji užsivilka skirtingą suknelę kiekvienai vietai. Mano gražioji karalienė, mano mergelė, mano didžioji. Na taip, Marija pagimdė Jėzų. Ji yra mama. Bažnyčia be Marijos yra lyg našlaičių prieglauda. Jei padedant Jėzus gali gimti ir aukti tavyje. Marija veda tave pas Dievą su kantrybe ir švelnumu, kad jis galėtų atrišti tavo gyvenimo mazgus su tėviško gailestingumu. Ji tave lydi, ji visuomet buvo Jėzaus mokinė. Ji leidosi vedama jo žodžio, turėjo tokius pačius jausmus ir nuostatas kaip Jėzus. Motina rūpinasi savo vaiku, kovoja iki pat galo, kad jį išgelbėtų. Ji budi prie tavo sąžinės kiekvieną akimirką. Ji atneša Jėzų iš dangaus, kad jis gyventų su tavimi. Ji rūpinasi tavimi, patarė tau ir visuomet yra šalia. Bet ar visas šis pamaldumas nėra šiek tiek per daug, kaip motinai? Niekas negali gyventi be savo motinos. Galima labai gerai pažinti Jėzų, bet niekas negali iš tiesų pasakyti, kad yra pakankamai subrendęs ir gali apsieiti be Marijos. Be jos motiniškumo lieka tik griežtumas ir disciplina, nebelieka džiaugsmo. Jis saugo ir gina mus dvasinių kovų akimirkomis ir paima mus po savo apsiaustu. Tavo gyvenimas nėra plaukimas be krypties. Nors jame ir būna netikrumo bei kančios akimirkų. Yra tikslas. Tėvo namai laukia mūsų su meile. Marija kviečia mus išeiti, atverti savo širdį, įsitraukti į bendrystę su kitais, palaikyti gyvą viltį ir būti susitaikymo ženklu. Ji kviečia tave švelnumo revoliucijai. Kristus ir jo motina yra neatskiriami. Yra tokių, kurie gėdijasi mergelės Marijos. Jie nekalba apie ją su meile. Jėzus niekad nesigėdijo mergelės Marijos, nes jis niekad nesigėdijo savo mamos. Štai kodėl negalime suprasti Jėzaus be jo motinos.